ne apie rungtynės truputėlį. Rungtynės buvo sunkios iki paskutinės minutės kovėmės, to pasieko ir laimėjo, manau. Jonas šiandien labai stengiasi, kartais netgi gal šiek tiek per daug, ar čia tiesiog iš pykčio, ar kažkas buvo ištelinę, tai per iš didelio noro? Galbūt iš didelio noro, nes šansą išėjti į aikštelę gavau ir norėjau išnaudoti, kuo galima labiau, tiek padėti komandai, tiek savo. Sakyk, ar treneris prieš varžybas tau jau buvo minėjęs, jog tau leis šiandien pasireikšti? Treneris kiekvieną, tik čia net nereikia trenerio pasakymo, visada būni pasiruošęs varžybom, nors neišėjęs reiškia, tave šiandien nereikėjo. Jeigu va, leido šiandien žaisti, aš džiaugiuosi. Ar treneris minėjo prieš varžybas, kad tavo vaidmuo bus svarbesnis? Kaip sako? Ar minėjo, kad tavo vaidmuo galbūt šiandien svarbesnis? Jo, galbūt sakė kad šiandien teks paprakaituoti smarkiai.